Taip, vepru stovykla, leisim 14 sportinių balandžių. Taip, ne, ne pro čia, leisim pro čia. Mhm. Nu ką, skaičiuokit. Ir dar žinot, ką reikia sugalvoti? Norą. Kažkokį norą, kad įsipildytų, kad tie paukščiai jūsų norus išnešiotų. Galima ir 14, nes 14 paukščių yra. O gerai, gerai. Gerai. Aš noriu, gerai. Ir dabar skaičiuojam nuo 3 iki starto. Gerai? 3, 2, 1. Nu, bandom ieškoti, kur jie yra. Va, turi iškilti, matot? Tenai. O kiti, jie netreniruoti, juos aš išleisiu kitur. Va, matot, jie dar jums sparnais pamojos, atsisveikins. Aš tenas irgi gyvenu. O jie skris ten? Turėtų tenai skris. Jie skris iš kitos vietos. Čia negaliu leisti, nes jie netreniruoti. Jie... Ką? Tai daru. O, gerai, vyras. Gerai. Sveiki. Čia tokia trumpa treniruotė vėlyvų 5 patinukų 19 metų, kurie nebuvo treniruojami. Kaip veislyno rezervas ir jie laisvai skraido ir nutariau truputį pamokinti juos rasti namus. Subeliai, tai čia kažkur 3 km bus iki namų. Dabar yra 17 valandų, labai karšta, apie 30 šilumos, nu, pažiūrėsim, paieškos namų. Iš tikrųjų, jie kažkur tai tenai sukinėjasi, o jiem reikia skristi va tenai, namai. Tikėsimės, kad grįš. Tai tie Gediminas, Zubeliai. 1, 2, 3, 4, 5, na va. Vėlyviai jaunikliai visi grįžo, o paleisti iš veprų stovyklos irgi jau visi suėjo į valandinės. Puiku. Taip, termometras rodo 32 laipsnius pavėsėje. Taip, dabar reikės truputį pabūti su pateliam. Ir atskirti pateles nuo patinukų. Laikau atskirtus.
šitas alyvinis šiandieną grįžo iš penkto etapo, kaip matote, be brikono žiedo. Noriu padėkoti tam žmogui, kuris išleido šitą paukštį vis tik tai. Nežinau, kaip čia jį pavadinti, ubagas, ne ubagas, dėl 1,5 euro nuiminėti elektroninį žiedą. Nu, kaip tokius sportininkus pavadinti, aš nežinau, gal pasiūlykit komentaruose. Vagis, ne vagis, bet tai tiek gerai, kad nors paukštį išleido, tai dėkoju, jeigu žiūri, tai turėjo kitą kartą dar. Šiaip, kas paskambino, pagavė paukštį, tai visada atsidėkoju aš. Ir taip turėtų būti tarp visų mūsų, bet pasitaiko žmonių, kurie dvasio subagai ir trūksta žodžių. Paukštis džiaugiasi. Kitas alyvinis. Na ką, jauniklių eilė dar šiandien neleisti, jeigu pasidžiaugia laisvę. Einam. Hop. Labai karšta. Nieko, kas ant pėvutės pavaikščios, kas paskraidys, kas ant stogo patupės. Laisvė yra laisvė. Kas pasimaudys, vonelė paruošta. Šilta kanarėliam gerai. Irgi vyksta gyvenimas. Kanarėlės, 4 putelytės, 10 kanarėlių. Ir ką aš čia turiu? Papugiukai 2 banguoti. Mėlynas berniukas ir žalia mergaitė. Ir liepsnelės patinėlis, kuris labai gražiai čiulba. Tai tau liepsnelę bandysim pratinti. Nežinau, ar žiūrit. Va. Krūtinė oranžinė. Dabar nusisukęs nugara. Puikus giesmininkas. Nu, o kur balandžiai? Nebaidau, aš jų nevaikau, kas nori, tas skraido. Šiaip tai vanagai pavaiko.
Jo, šūtina kaip reikiant. Ketvirtadienis šiandieną. Septyniolika trisdešimt kažkur. Birželio 25 diena. Štai koks gražuolis. Donatai, tavo skraido liktai. Jo dūkė. A, gal ir ne. Ten mėlina. Taip, kur Donatą ieškokim? Ant stogelio. Yra, yra, yra. Donatai parodysiu. Va, kokie įsižiojus tavo tą jėdukę. Įsižiojus, nes karšta. Jodiems sunkiausia per karštį. Gerai. Tai tiek, dėkui, Gediminas, Bogaslaviškis. Kitų susitikimų.